Labą dieną, gerbiami žiūrovai, šiandien esame Kėdainiuose, čia netrukus jau po minutėlės prasidės Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kur vietos Nevėžio klubas pasitinka grėsmingą varžovą vieno šio sezono lyderio Klaipėdos Neptūną. Na tiesa, šiuo metu klaipėdiečiai yra trečioje vietoje ir jie vis dar svajoja apie galimybę laimėti reguliarųjį sezoną arba pakilti bent jau poziciją aukščiau, kas leistų pusfinalyje turėti namų aikštės pranašumą, tačiau dabar Neptūnui reikia laimėti praktiškai visas likusias septynerias rungtynės šio sezono Lietuvos krepšinio lygos reguliariajame sezone. Neptūnas pralaimėjo šią savaitę Utenos Juventus komandai ir atsidūrė tokioje situacijoje, kur kitos išeities nebėra, reikia skinti pergalės. Šiandien pirma stotelė Kėdainiai, na, šį sezoną šios komandos jau susitiko tris kart ir Klaipėdos Neptūnas laimėjo visas trejas rungtynės vidutinių 30 taškų skirtumo, taigi šiandien galima tikėtis, kad Neptūnas bus rimtai nusiteikęs ir gali pakartoti kažką naujo. Kažką naujo gali sukurti Kėdainių Nevėžis, kuris prie praėjusią savaitę nustebino visus, kai įveikė Pasvalio pieno žvaigždžių komandą būtent savoje arenoje. Taigi Nevėžis taip pat nori pergalės ir kėdainiškiams jos reikia siekiant išvengti komplikacijų ir bandyti dar pakovoti dėl vietos LKL atkrintamosiose varžybose. Na, o dabar Neptūno penketukas jau įsirikiavęs, 7 numeris Martynas Mažyka, 8 Mindaugas Girdžiūnas, 13 Deividas Gailius, 21 Simas Galdikas ir 41 Donatas Zavackas. Nevėžis praėdė rungtynės tokių penketukų, 5 numeris Roderikas Kemforas, 8 Vaidotas Volkus, 19 numeris Novaras Getsonas, 22 Markusas Monro ir 33 Andrius Aleksandrovas. Na, šiandien Mindaugo Girdžiūnui laukia ilgos rungtynės, kadangi Neptūnui negali padėti Mustafa Šakūras, kuris yra patyręs, na, tokią neįprastą traumą, akies traumą patyrė šis amerikietis, rungtynėse su Juventus varžovas nagu kabino jo akį ir dabar amerikietis priverstas namuose gydytis ašarojančią akį, vartoja vaistus ir šiandien jo Kėdainiuose nėra. Nevėžis taip pat turi nuostolių, šiandien negalės rungtyniauti Justas Tamulis, kuris yra traumuotas ir dar bent savaitę turės praleisti be krepšinio. Tai yra didelis nuostolis, kadangi Justas Tamulis per mačą vidutiniškai renka po 10 taškų. Čia Markusas Monro iki galo ir pražanga. Martynas Mažyka, Neptūno komandos kapitonas, priverstas kelti ranką į viršų. Ir Markusas Monro stos prie baudų metimo linijos. Na, Markusas Monro šį sezoną baudas realizuoja pakankamai tiksliai 70% taiklumų, taigi dovanėlę suteikė pirmąją Neptūnui. Na, Nevėžiu, šiandien reikia žaisti galbūt netgi aukščiau savo galimybių, norint mesti iššūkį Lietuvos krepšinio lygos vicečempionam. Čia Markusas Monro, pramestos abi baudos, na, norint kažką Nevėžiu šiandien nuveikti rimtesnį, reikia tokiais šansais pasinaudoti. Simas Galdikas suklaidina varžovą ir pirmieji taškai. Simas Galdikas, 2-0. Neptūnas pradeda rungtynės tokių dvitaškių, na, Simas Galdikas bandys išnaudoti savo ūgio pranašumą ir jėgos, kadangi prieš jį rungtyniauja Vaidotas Volkus, kuris įprastai yra, na, lengvasis krašto polėjas, sunkusis krašto polėjas, o čia Vaidotas Volkus atsirevanšuoja savo tiesioginiam oponentui, pataikinamas iš toli 3-2 Nevėžis priekyje. Na, jeigu po krepšių ten jėgos stinga Vaidotui Volkui, tai jis su Sima Galdika yra kiek greitesnis ir gali varžovą nubausti tritaškiu, ką padarė ką tik Mindaugas Girdžiūnas. Gražus prasiveržimas, taškų nėra, kamuolys lieka Neptūno rankose. Girdžiūnas dar kartą meta ir šį kartą pataiko, metimas vertas 3 taškų. 5-3 Mindaugas Girdžiūnas. Roderikas Kemforas nieko nelaukęs, gražus perdavimas ir Andrius Aleksandrovas. Na, dinamiška rungtynio pradžia, 5-5. Roderikas Kemforas atliko gražų perdavimą ir ten jau vienas labiausiai patyrusių Nevėžio žaidėjo, taip turbūt labiausiai patyręs Andrius Aleksandrovas išnaudoja progą. Girdžiūnas dar kartą iš toli ir dar kartą tiksliai Mindaugas Girdžiūnas. 6 jo taškas, na, negalima šio krepšininko tai palikti. Čia žingsniai Markusas Monro. Na, lygioje vietoje praranda kamuolį Kėdainių Nevėžio ekipa. Tokiose situacijose klysti yra negalima, ypatingai, kai rungtyniauji prieš silpnesnis už savo tiesioginį varžovą šios dienos. Deividas Gailius, Markusas Monro aktyviai prižiūri Neptūno lyderį. Mažeika iš toli ir dar 3 taškai. Martynas Mažeika. Na, šiandien Neptūnas pradeda aktyviai 3 tritaškai jau pataikyti, o sužaistos dar tik tai 2 minutės, 11-5.
Na, Neptūnas Nevėžiui šį sezoną primeta po daugiau nei 106 taškus per rungtynes. Taigi visos trejas rungtynės baigėsi esant Neptūnui metus daugiau negu 100, 116, 105 ir 106 taškus. Simas Galdikas pataiko, Simas Galdikas 13-5, taigi Neptūnas taip greitai atitrunksta nuo varžovo. Andrius Aleksandrovas. Dabar jau Nevėžiui reikia taškų, pražanga. Mindaugas Girdžiūnas besivaikydamas Roderiką Kemforą pažeidžia taisyklės. Pirmoji pražanga jam, na šiandien Girdžiūnui ir mažai, kai reikėtų vengti pražangų, kadangi jie vieninteliai du likę gynėjai, kurie gali žaisti į žaidėjo poziciją. Girdžiūno tai yra tiesioginė, Mažyka yra toks vadinamas kombo gynėjas, galintis rungtyniauti tiek atakuojančio gynėjo, tiek atako organizatorios pozicijoje. Vaidotas Volkus prieš Deividą Gailių, netikslus metimas, čia Zonatas Zavackas atėjo į pagalbą ir pražanga fiksuojama. Techninė pražanga. Vaidotas Volkus baudžiamas techninė pražanga, taip, teisėjai šiandien grįžti ir vos prasidėjo rungtynės, jokių įspėjimų, jokių pabarimų žaidėjų iš karto techninė pražanga už tai, kad bandė ginčytis Vaidotas Volkus, pasak jo, buvo pražanga varžovui. Deividas Gailius nepataiko baudos metimo, neišnaudota proga dar labiau padidinti pranašumą. Vaidotas Volkus nusiramino iš karto techninės pražangos. Na taip, reikėtų Nevėžiui šiandien vengti tokių bereikalingų emocijų, kadangi na, jos nieko nepadės. Teisėjas priėmė sprendimą, reikia žaisti toliau, kovoti toliau žingsniai. Simas Galdikas sužingsniuoja. Šį kartą Vaidotas Volkus viską padaro pagal taisyklės. Apsigina prieš aukštesnį ir galingesnį varžovą. Na, apskritai, Lietuvos krepšinio lygoje nedaug yra galingesnių krepšininkų Simą Galdiką, kuris yra sudėtas puikiai. Padirbėjęs štanginėje šis krepšininkas. Roderikas Kemforas. Markusas Monro. Tomasas Deivisas iki galo. Atsiprašau, Gatsinas tai buvo atkovotas kamuolys. Volkus, du taškai, Vaidotas Volkus. Vaidotas Volkus, penktasis jo taškas šiandien. Mindaugas Girdžiūnas organizuoja naują Neptūno ataką. Mindaugas Girdžiūnas atmeta kamuolį Zavackui. Čia vėl Galdikas po krepšiu ir nepataiko Simas Galdikas. Nepataiko, viskas buvo padaryta tiksliai, tačiau toškų pelnyti nepavyksta. Andrius Aleksandrovas prieš jį Mažyką, reiktų išnaudoti ūgio pranašumą. Perdamas Kemforo ir Roderikas Kemforas, du taškai ir pražanga. Į nugarą įstumė varžovas, taškai įskaityti ir amerikietis dar mes vieną baudos metimą. Donatas Zavackas kosmo perkirptų veido paliko aikštelę, jį keičia Valdas Vasilius. O pražanga fiksuojama Deividai Gailiui pirmoji šiandieną. Na, Donatas Zavackas susižeidžia koją berot. Šiandien nieko nespėjo nuveikti Donatas per tas sužaistas kiek daugiau nei 4 minutės. O Roderikas Kemforas pataiko baudos metimą. Roderikas Kemforas, pirmieji 3 jo taškai šiandieną ir 10-13 Nevėžis nepabūgo to ankstyvo Neptūno spurto ir pasivijo varžovus beveik iki vieno metimo, sumažino atsilikimą. Galdikas, Girdžiūnas dar kartą iš toli, šį kartą nepataiko, ten Getsonas priekyje ir dėjimas iš viršaus, Novaras Getsonas. Kazys Maksvytis nieko nelaukęs, prašo minutės pertraukėlės. Jo auklėtiniai pirmavė 13-12. Baigėsi minutės pertraukėlė, kurios prireikė Kazį Maksvyčių. Na, jo auklėtiniai sėkmingai pradėjo rungtynės, tačiau Nevėžis atsakė savo 7 taškais iš eilės. Ir dabar komanda skiria vos vienas taškas, 13-12. Priekį išlieka Klaipėdos Neptūnas. Mindaugas Girdžiūnas, Simas Galdikas prieš Volkų. Pražanga. Na, turbūt Klaipėdos Neptūnas akcentuoja tą žaidimą per priekinę liniją, kadangi, na, Nevėžiui stinga centimetrų, neturi tokio galingo video kurie. Štai Joshua Crawfordas, vienintelis tikras centras Kėdainių komandoje ir dabar jisai žengiant parketą. Jis keičia 5 taškus pelnius į Vaidotą Volkų, kuris padirbėjo tikrai pagirtinai.
Deividas Gailius, kraštą Girdžiūnui, Girdžiūnas, 3 taškai. Puikiai atliktas Nevėžio derinys ir Mindaugas Girdžiūnas šiandien pataiko jau trečiąjį tritaškį. 9 taškai jo sąskaitoje per pusę kėlinio. Novaras Getsonas, geras perdėmas ir Andrius Aleksandrovas. 2 taškai ir dar prašė varžovo pražangos. Pražangos nėra, reikia grįžti į gynybą. 16-14 Neptūnas išlieka priekyje, bet į kiekvieną sėkmingą klaipėdiečio ataką savo atsaką turi ir Kėdainių Nevėžis. Gailius, Galdikas, vėl Gailius, čia dviguba gynyba ir atspėja, kad Simui Galdikui bus siūstos kamuolys. Čia Markusas Monroe iki galo nepatako, be Joshua Crawfordas deda iš viršaus. Joshua Crawfordas lygina rezultatą 16-16. Mindaugas Girdžiūnas, pražanga Roderikui Kemfurui pirmoji šiandieną. Labai aktyviai jisai gynėsi prie savo varžovą. Ir keitimas Neptūno komandoje. Ivanas Neliubovas žengiant parketui, keičia Simą Galdiką. Martinas Mažyka, 14, dar viena pražanga. Andrius Aleksandrovas, ketvirtoji Nevėžio komandinė pražanga. Pirmoji Andriui Aleksandrovai. Keitimas ir Nevėžio komandoje Tomasas Ray Davisas. Žengiant parketui, jis keičia Andrių Aleksandrovą. Tomasas Davisas praėjusį sezoną debiutavo Europoje, atvykęs iš Oklahoma, žaidė Molėtų Tumėno Žirūno komandoje. Čia Martinas Mažyka, 2 taškai. Vėl Neptūnas priekė 18-16. Na, atkakliai vyksta kol kas pirmasis kėlinys. Roderikas Kemfuras, Novaras Getsonas. Šiandien jis rungtyniavo nuo pirmų minučių, nors įprastai jisai šį sezoną aikštelėje praleidžia vos po 14 minučių. Taigi šiandien juo pasitikė vyriausiasis Nevėžio treneris Mindaugas Budzinauskas. Valdas Vasilius meta iš toli ir pataiko tritaškį. Valdas Vasilius, 21-16. Na, Kėdainių Nevėžis labai greitai stengiasi pereiti iš gynybos į puolimą. Čia jau Markusas Monro. Greitai įsimetė kamuolį Kėdainiškį iš už galinės linijos ir Monroe po akimirką atsidūrė varžovų aikštės pusė. Tiesa, nieko sukurti greitai nepavyksta. Joshua Crawfordas pasirodė, kad buvo žingsniai, jų nėra. Galima žaisti toliau, reikės mesti. Novaras Getsonas atlieka metimą ir jis iškrenta iš krepšio. Na, viską teisingai padarė Nevėžio amerikietis, bet kamuolys nerado kelio į krepšį. Čia traukia kamuolį Markusas Monroe ir tai daro tiksliai, kadangi jo komandos draugai jį pagauna ir dar išprovokuoja Neptūno pražangą. Keitimas, Arnas Butkevičius keičia Martyną Mažeiką, o tuo metu Mindaugas Girdžiūnas gauna antrą asmeninę pražangą. Na, Girdžiūnui šiandien reikia pasisaugoti, kadangi nerungtyniauja Mustafa Šakūras ir sumažėjusi rotacija į žaidėjo grandyje šiandien Neptūno gretose. 2 minutės ir 45 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Markusas Monroe, drąsus prasiveržimas iki galo. Ir 2 taškai, Markusas Monroe, šiandien pirmieji taškai. 21-18, Neptūno pranašumas sumažėjo iki 3 taškų. Deividas Gailius, Arnas Butkevičius. Deividas Gailius atmeta kamuolį Vasiliui, Vasilius laisvas. Ir dar 3 taškai, Valdas Vasilius. Antrasis jo tritaškis šiandieną, neseniai pasirodęs aikštelė krepšininkas, sėkmingai įsijungia į Neptūno žaidimą ir padidina Neptūno pranašumą iki 6 taškų. Markusas Monroe. Kemfuras iš toli, nepataiko Roderikas Kemfuras ir Ivanas Neliubovas su kamuoliu. Arnas Butkevičius. Numeta kamuolį Gailių, Gailius laisvas iš krašto. Bingo, 3 taškai, Deividas Gailius. Na, kol kas Neptūnas varžovas baudžia 3 taškais. Susispaudė po krepšių Nevėžio krepšininkai ir daug lieka erdvės prie 3 taškio. Ir tai puikiai išnaudoja Neptūnas, čia pražanga. Arnas Butkevičius taisyklės pažeidžia pirmąjį sykį, čia Novarą Getsoną keičia Vaidotas Volkus. Palsėjęs kelias minutės krepšininkas, o Joshua Crawfordas pasirengęs mesti baudų metimus.
Rošuo Kraufordas baudos metas 60 procentų taiklumų, taigi nėra pats patikimiausias metikas. Šį kartą užtikrintai pataiko. Rošuo Kraufordas trečiasis jo taškas. Na, Klaipėdos Neptūnas šiandien vėl demonstruoja galingą palimą, jau 27 taškai mesti, taigi vėl galima tikėtis, kad bus įžengta į triženklį taškų skaičių zoną. Čia Deividas Gailius pameta kamuolį, rodo arbitrui, kad buvo prieš jį prasižengta, tačiau teisėjai neperkalbami ir iškart Deividas Gailius sėdės ant suolo, Justas Sinica įkeičia. Deividas Gailius šiandien kol kas taškų neturi, atliko du rezultatyvius perdavimus per tas 8 pirmojo kėlinio minutės. Tomasas Deivisas. Vaidotui Volkui. Markusas Monronas stringa Nevėžio ataka, vos neperima kamuolį Sinisa Deivisas. Neturi kam perduoti kamuolį, čia perdavimas į niekur, bet Monro pirmasis prie kamuolio, 3 sekundės atakai Monro, 2 taškai. Markusas Monro. Sudėtingas metimas, kuris pasiekia tikslą. 21-27 prasidėjęs paskutiniai pirmo kėlinio minutei. Ivanas Neliubovas. Iš Panevėžio Lietkabelio atvykęs Rusas. Nepataiko dabar. Neblogą poziciją metimui susikūrė pats vidurio polėjas, bet kamuolys iškrito iš lanko. Čia Kėdainių Nevėžio greita ataka baigėsi tuo, kad Neptūnas jį nutraukė, kištelėjo ranką čia Valdas Vasilius ir Nevėžiui viską teks pradėti nuo galinės linijos. Tomasas Deivisas ryštasi metimo iš toli, nepataiko Tomasas Deivisas. Na, nėra jis snaiperis, neturi stabilos metimo iš 3 taškų zonos ir tai parodo šis metimas bei šio sezono pasirodymas LKL pirmenybėse, kur amerikietis iš toli atakuoja vos 22 procentų taiklumų. Valdas Vasilius. Pražanga ir dabar du baudos metimus mes Valdas Vasilius. Markusas Monro. Pirmoji pražanga jam. Markusas Monro. Valdas Vasilius šiandien jau pelnė 6 taškus. Prisimenam, pataikė 2 tolimus metimus. Taigi galimybė pridėti dar 2 taškus baudų metimais. Pirmuosius šansas neišnaudotas. Antrasis Vasilijos bandymas, taip pat netikslus, na, keista. Valdas Vasilijus yra geras baudų metikas, 80 procentų taiklumų meta nuo baudų metimo linijos šis aukšto ūgis, taigi 2 pramestos baudos yra atsitiktinumas. Čia paskutinės 10 sekundžių ir žinoma Nevėžis tenksis atakuoti paskutinėmis sekundėmis. Markusas Monro iki galo nesiryžo mesti, vis dėlto atlieko kokį akrobatinį metimą ir nepataiko. Taigi 27-21 po pirmųjų 10 minučių priekyje Klaipėdos Neptūnas. Baigėsi pertraukėlė tarp pirmojo ir antrojo kėlinio. Na, Klaipėdos Neptūnas šiandien nusiteikęs pratesti šio sezono tradiciją ir į Kėdainių Nevėžio krepšį įmesti bent jau 100 taškų. 27-21 po pirmojo kėlinio, taigi matematiškai skaičiuojant, jeigu tokiu ritmu toliau važiuos plauks klaipėdiečių laivas, galima pasiekti ir 100 tašką. Taigi po pirmojo kėlinio 9 taškus turi Mindaugas Girdžiūnas, 6 metas Valdas Vasilius. Nevėžio komandoje nėra ryškos lyderio, čia 3 taškai. Justas Sinica išnaudoja savo stipriasias savybės, būtent 3 taškių metimą, 30-21. Nevėžio komandoje 5 taškus įmetė Vaidotas Volkos, Markusas Monro ir Andrius Aleksandrovas pridėjo po 4. Čia Markusas Monro sudėtingas metimas, nepasiekė tikslo ir pražanga Joshua Crawfordui. Pirmoji pražanga šiam amerikiečiui ir pirmoji komandinė Nevėžio antrajame kelnyje. Na, šiandien Kėdainių Nevėžės nusiteikęs mesti iššūkį Neptūnui, tačiau tai padaryti bus labai sunku, kadangi Uostamiesčio krepšininkai taip pat yra susikaupę nuo pat pirmų rungtynių sekundžių ir jiem reikia pergalės, kadangi jie vis dar svajoja apie aukščiausias vietas reguliariajame sezone. Ivanas Neliubovas 2 taškai savo stiliumi suklaidina varžovą ir pelno taškus. Markusas Monro prieš Jarnas Butkevičius.
Markusas Monro, Vaidotui Volkui, Volkus nieko nelaukdamas atakuoja ir pataiko tritaškį Vaidotas Volkus. Čia Kazys Maksvydis labai nepatenkintas tuo, kaip gynėsi šiame epizode Jauklizdį. Na, matėm pirmajame kelnyje analogišką ataką ir ji baigėsi būtent taip pat kaip ir šį kartą Vaidoto Volkaus tritaškiu. Neliubovas gauna kamuolį geroje situacijoje, bet nepataiko. Vėl Nevėžis greitai skuba į priekį. Markusas Monro du taškai ir dar pražanga. Markusas Monro nieko nelaukdamas, matėm prasiveržė krepšio link ir pelnė du taškus su varžovo pražanga. Arnas Butkevičius antroji pražanga jam, na ne ypatingai gerai, šiandien Arnas įžengė aikštelę, kol kas nieko nepasižymėjo ir dar prasižengė du kartus. Markusas Monro trečią baudos metimą šiandieną prameto šis krepšininkas, jam tai nebūdinga, kadangi Lietuvos krepšinio lygoje Markusas Monro nuo baudų metimo linijos atakuoja 80% taiklumu, čia pražanga prieš Mindaugą Girdžiūną, na Girdžiūnas rungtyniauja be keitimų šiandieną. Taip, jis yra vienintelis lygęs atako organizatorius Neptūno komandoje, kadangi Mustafa Šakūras yra namuose ir galbūt stebi mūsų transliaciją. Andrius Aleksandrovas žengiant parketo, jis leis atsipūsti Markusui Monro, kuris taip pat šiandien dar nebuvo papildęs atsarginių gretų. Mindaugas Girdžiūnas šiandien pasižymėjo trim tolimais metimais, dabar prideda baudos metimą ir tampa pirmuoju krepšininku pelniusi dviženklį taškų skaičių 10 šio klaipėdiečio sąskaitoje. Antroji bauda taip pat taikli 34-26. Čia Neptūnas spaudžia varžovus, bet viskas baigėsi Ivano Neliubovo perimto kamuolį Butkevičius. Akrobatinis metimas baigėsi nesėkme. Ir dabar jau Nevėžis skuodžia į priekį. Roderikas Kemforas, Tomasas Deivisas, Joshua Crawfordas atsitrenkia kaip į sieną į Ivaną Neliubovą. Vaidotas Volkus, Tomasas Deivisas meta iš toli, labai netaiklus Tomaso Deiviso metimas, ten grumtynės pagrepčių laimi Valdas Vasilius ir čia pramiega Ivaną Neliubovą Joshua Crawfordas, bet nepataiko Ivanas Neliubovas iš labai patogios padėties ir viską gelbsi tai, kad Arnas Butkevičius atkovojo kamuolį ir priverčia varžovus prasižengti. Vaidotas Volkus antroji pražanga jam ir keitimas Nevėžio komandoje pirmą kartą šiandien aikštelėje pasirodo 18 numeris Rytis Bilertas, jis keičia Joshua Crawfordą, Neptūnė dvigubas keitimas Mindaugo Girdžiūno ir Arną Butkevičią keičia Martynas Mažyka bei Deividas Gailius. Taigi stiprina pajėgas Kazys Maksvytis, Deividas Gailius pirmajame kilnyje taškų nepelnė, bet jis yra šios komandos lyderis ir galima tikėtis, kad šiandien dar įmes ne vieną ir ne du taškus. Deividas Gailius atakuoja nieko nelaukęs, nepataiko. Varžovas buvo iškėlęs rankas, pyksta Kazys Maksvytis, Tomasas Deivisas, dėjimas iš viršaus. Na, Nevėžis rungtyniauja, taip simpatišką akį krepšinį demonstruoja šį komandą. Matom tik, kad kovoja kamuolį, greitai perina į polimą. Neturi amerikiečius, kurie pasižymi didelį ištvermę greičių ir atletiškumų ir stengiasi tai išnaudoti Mindaugas Butinauskas, taip sukurpęs Nevėžio žaidimo schemas. Čia Ivanas Neliubovas, sužingsniuoja rusas. Ivanas Neliubovas šiandien žaidžia įvairia pusiškai, buvo ir perimto kamuolių, buvo pelnyto taškų, bet buvo ir tokių epizodų, kur jisai rungtyniavo ne taip, kaip turėtų Neptūnė rungtyniaujantis vidurio polėjas. Roderikas Kemforas. Tomasas Deivisas suklaidino Deivido Gailio ir nepataiko iš pakrepčio, gražus buvo Tomaso Deiviso reidas. O Deividas Gailius buvo suklaidintas lengvai, čia Deividas Gailius ir užbaigė ataką. Na, turėtų Neptūno krepšininkai žinoti, kad Tomasas Deivisas labai prastas tritaškininkas ir šį sezoną jis iš toli atakuoja 20% taiklumu. Šiandien jau prametė du tritaškius, taigi reikėtų nuo jo atsitraukti, kad išvengti reido po krepšių. Roderikas Kemforas praiverčia prasižengti Justas Sinica, nors Roderikas Kemforas skirtingai nei jo tautytis, Tomasas Deivisas gali pataikyti tiek iš toli, tiek iš arti. Dar dvigubas keitimas Neptūno komandoje, Vasilių keičia Donatas Zavackas, Vytautas Šarakauskas leis atsipūsti Ivanui Neliubovui. Vytautas Šarakauskas pirmą kartą šiandieną žengė aikštį, taigi jau 10 krepšininkų panaudojo Kazys Maksvytis, lieka tik Raidas Nacijus šiandien nerungtyniavęs. Apskritai šis krepšininkas retai pasirodo aikštelėje ir rungtyniavo tuomet, kai jau būna rungtynių baigtis išspręsta. Roderikas Kemforas. Jo sąskaitoje šiandieną 4 taškai ir penktasis.
Taigi 36-30 Neptūnas išlieka priekyje, bet Nevėžis neleidžia per toli varžovam pabėgti ir yra per tokį kovinį atstumą. Martynas Mažyka iki galo, o čia pasitinka į Rytis Bilertas. Panašu, kad čiūrūnos traumą patiria Rytis Bilertas. Ten buvo kontaktas su varžovu iš šoko aukštai. Rytis Bilertas sutrūkdė Martynui Mažykai, bet viskas baigėsi gana skausmingai. Ne, panašu, kad Rytis Bilertas pasirengė žaisti toliau, o čia Ruderika Kemfora keičia Markusas Monro. Vytautas Šarakauskas suskubęs prie atšokusio kamuolio po netiklos Martyno Mažykos metimo stojo mesti dviejų baudos metimų. Vytautas Šarakauskas taiklus metimas, pirmasis Vytautas Šarakausko taškas. Na, Neptūnas turi gerokai galingesnį sudėtinį Nevėžis ir Kazys Maksvytis gali ją rotuoti bei taip palaikyti visus krepšininkus šviežius, kad tu jeigu būtų rungtynių pabaiga, jeigu ir toliau klostysis panašus rungtynių scenarijus. 38-30 Neptūnas išlieka priekyje. Andrius Aleksandrovas, Rytis Bilertas, nieko jis ten prie tritaškių nuveikti negali, kadangi taip pat yra labai netaiklus metikas. Tomasas Deivisas, arčiau krepšio ir gauna nuo Donato Zavacko bloką ir mina galinę liniją atkovojęs kamuolį. Tomasas Deivisas, na, Donatas Zavackas skirtingai nei Deividas Gailius nepasimovė ant klaidinančio judesio ir gynėsi iki galo. Viskas buvo vainikuota Donato Zavacko bloku varžovui. Dabar kaip tik Žalgirio numilėtinis ir gali numilėtinis ir buvo su kamuoliu. Deividas Gailius, vėl Zavackas. 9 sekundės atakai, drausmingai gynasi Nevėžis, nesuteikdamas progų metimam. Mažyka atliko perdamas Šarakauskui, nelabai tikslų ir čia. Čia Tomasas Deivisas blokuoja Martyno Mažykos metimą ir baigėsi 24 sekundės skirtos Neptūno atakai. Lukas Brazdauskis, dar vienas rezervas, kurį ant suolo turėjo Mindaugas Budzinauskas, dabar keičia Tomasą Deivisą. Na, šiandien visus krepšininkus taip pat išnaudoja Mindaugas Budzinauskas, tik Medas Kuprianovas dar nepasirodė ant parketo. Taip pat epizodiškai rungtyniaujantis jaunas krepšininkas, galbūt šiandien jo ir nebeišvysime aikštelėje. 38-30, taigi Nevėžis apsigynęs turi dar vieną šansą priartėti Volkus. Verpstė metimas atšokus ir Vaidoto Volkus 10 taškas, pirmasis Nevėžio krepšininkas. Pelnės 2 taškų skaičių šiandieną. Deividas Gailius. Čia Donatas Zavackas, prieš jį Andrius Aleksandrovas, Zavackas, dvigubinama gynyba prieš jį, randa Gailius, Sinica, neleidžiama atakuoti Monro, 4 sekundės, Šarakauskas, toks priverstinis metimas, aukšto trajektorija nepasiekia tikslo, ir Markusas Monro jau pasirengęs atlikti perdaimą, atlieka jį, Rytis Bilertas pelno taškus, bei Kazį Maksvytį priverčia skėšyti rankomi ir prašyti minutės per traukėlės. 34-38 Nevėžio deficitas mažėja iki 4 taškų. Baigėsi rungtynės pertraukėlė čia ir Kazys Maksvytis tiesiog buvo įsiutęs ant savo auklėtinių, kadangi, na, turbūt nevykdo to iš anksto numatyto plano, niekaip nepavyksta Neptūnui atitrūkti, o susikrovus pranašumą galima rungtyniauti kur kas užtikrinčiau. Kol kas Nevėžis drausmingai ginasi greitai puolą ir tai leidžia neatitrūkti Neptūnui, kuris turi 4 taškų pranašumą ir dabar spaudžiamas yra Neptūnas. Įveikia šį spaudimą nesunkiai, Donatas Zavackas galėjo atakuoti pats, palaukė komandos draugų. Mindaugas Girdžiūnas grįžo ant parketų po minutės pertraukėlės, tuo tarpu Nevėžio komandoje Getsonas taip pat pasirodė aikštelėje. Mažyka nepataiko, na, šiandien Martynas Mažyka daug metimų prametė, čia greita buvo vėl ataka, Getsonas sustoja, čia Deividas Gailius ant parketo, viskas pagal taisyklės. Novaras Getsonas šiandien rungtyniauja daugiau nei įprasta. Lukas Brazdauskis, vėl Novaras Getsonas, 4 sekundės atakai, atlieka tokį nereikalingą perdamą Getsonas ir Brazdauskis gulėdamas ant žemės. Metė krepšio link, kamuolys neliečia lanko ir baigėsi atakai skirtas laikas. Na, Novaro Getsonui reikėjo atakuoti pačiam ir ten jau Lukas Brazdauskis buvo, taip sakant, pakištas po mėsmalę, kadangi laikas tiksėjo į pabaigą, kelios sekundės, o metimui progos nebuvo ir tą puikiai žinojo varžovai, kurie buvo labai arti Luka Brazdauskio ir šiam neleido net pagalvoti apie metimą.
4 minutės iki antrojo ketvirčio pabaigos. Martinas Mažyka, zoninė dabar Nevėžio gynyba. Gailius Girdžiūnui ir Girdžiūnas dar kartą laisvas, 3 taškai. Mindaugas Girdžiūnas ketvirtasis, jo 3 taškai šiandieną, 14 taškų Mindaugo Girdžiūno sąskaitoje. Na tiesiog šiandien varžovai lyg nematomas. Mindaugas Girdžiūnas varžovai palieka laisvą, kelintą kartą kelis 3 taškus prametė, 4 pataikė Mindaugas Girdžiūnas iš viso 14 taškų jo sąskaitoje. Monro suklaidina Šarakauską ir krauna kamuolį iš viršaus. Markusas Monro. Labai lengvai išmaudo Vytauto Šarakauską. Na, ne Šarakausko reikėtų gintis prieš tokį judro amerikietį Nevėžio. Gailius iš toli nepataiko Neptūno lyderis, tačiau kamuolį atkovoja klaipėdiečių ir gali pabandyti viską padaryti iš naujo. Girdžiūnas, viso žaidimo važios jo rankose šiandieną. Šarakauskas atmeta kamuolį Mažyka krašte laisvas ir pataiko Neptūno kapitonas. Martynas Mažyka, 8-asis jo taškas, na šiandien matėm, nemažai prametė metimų Martynas Mažyka, du reidai baigėsi nesėkmingai, prieš tai 3 taškį, šį kartą viską kapitonas Neptūno daro teisingai, 44-36, Novaras Getsonas, taškų pelnyti nepavyksta, bet tai galės padaryti amerikietis priestodamas prie baudų metimo linijos. Deividas Gailius antras iki šiandieną pažeidžia taisyklės. Kazys Maksvytis keliasi Magaldiką nuo suolo, na, nuo pirmojo kėlinio berods 4 minutės, kaip sėdo ant suolo, Simas Galdikas taip ten ir praleido iki pačio. Novaras Getsonas tuo metu pelno savo 3 tašką. Ir 4 taškas, dabar gali vykti keitimas, Tomasas Deivisas keičia Novarą Getsoną, o Vytautas Šarakauskas užleidžia aikštelėje vietą Simui Galdikui. Simas Galdikas šiandien yra įmetęs 4 taškus. Mindaugas Girdžiūnas. Išmuštas kamuolys, ataka pratęs Neptūnas, jai dar 18 sekundžių, taigi pakankamai laiko, kad nereikėtų skubėti ir atlikti derinį tokį, kokį buvo Mindaugas Girdžiūnas parodęs prieš kelias akimirkas. Deividas Gailius. Donatas Zavackas meta iš toli ir pataiko Donatas Zavackas, 3 taškai. Pirmieji taškai Donato Zavacko šiandieną, na, Nevėžio zoninė gynyba kol kas neįtin pasiteisina, kadangi Neptūnas puikiai šaudo iš toli, prieš tai matėm Girdžiūno 3 taškį, Mažeikos. Čia Lukas Brazdauskis, jo pirmieji taškai šiandieną, 3-40-47, Nevėžis vis dar laikosi per 7 taškų atstumą. Galdikas suklaidina varžovą ir pelno taškų Simas Galdikas. Bei Mindaugas Budzinauskas, dabar jau prašo minutės pertraukėlės, kadangi reikia keisti gynybos sistemą. Mindaugas Budzinauskas buvo priverstas šaukti pasitarimą, kadangi Nevėžio zoninė gynyba nebeveikia, kelis 3 taškus pataikė Neptūnas, čia dar 2 taškį pridėjo Simas Galdikas ir jau 9 taškais pirmauja Lietuvos krepšinio lygos vicečempionai, taigi Nevėžiui reikėjo kažkokių imtis veiksmų ir Mindaugas Budzinauskas nusprendė sušaukti pasitarimą. Kazys Maksvytis per pirmuosius 2 kėlinius jau išnaudojo savo 2 minutės pertraukėlės, Budzinauskas dar turi vieną pasitarimą atsargoje. Galės išnaudoti per likusią minutę 45 sekundės Lukas Brazdauskis. 3 taškai Lukas Brazdauskis. Rezultatyvus šiandieną rungtynės 49-43. Girdžiūnas. Simas Galdikas, čia 2 gynyba prieš jį, sugeba atmesti kamuolį Mažeikai, kuris ilgai laukia ten krašte, pražanga Lukui Brazdauskui. Taškus įskaito teisėjas. Taigi Martynas Mažyka, 2 taškai ir pražanga. Nesutinka su to Mindaugas Budzinauskas ir Kėdainių arenoje susirinkęs ir galiai. Tuo metu Mindaugo Girdžiūną keičia Arnas Butkevičius. Lukas Brazdauskis pirmoja pražanga jam. Na ten taip, Martynas Mažyka darė 2 žingsniai ir tuo metu taisyklės pažeidė Lukas Brazdauskis. Teisėjai nuramina Mindaugą Budzinauską. Metaksos pravardę krepšininkų dar būdamas įgyjo šis šiuo metu treneriu dirbantis vyras dabar nesutinka ir šypsas ironiškai dėl teisėjo sprendimo. Kaip sakoma, kamuolys nemeluoja, Mažyka nepataiko baudos, bet viskas baigėsi dar geriau Neptūnui. Simas Galdikas atkovojo kamuolį ir dabar gali pelnyti net ne vieno, 2 taškus. Trečioje pražanga fiksuojama Vaidotui Volkui.
Simas Galdikas. 6 taškojo sąskaitoje galimybė pridėti dar 2. Na, Simas Galdikas nėra pats geriausias baudų metikas. Šį kartą pataiko 65% pataikymą. Šį sezoną turi šis krepšininkas. Ir po jo 2 taiklių baudų metimų. Pirmą kartą šiandien komanda skiria 2 ženklius taškų skaičius 53-43. Joshua Crawfordas keičia Vaidotą Volkų, kuris jau susirinko 3 asmeninės pražangas. Reikia jį patausoti antrąją rungtynio pusėj. Markusas Monroe. Joshua Crawfordas gali pataikyti iš toliau. Šis krepšininkas tai žino Galdikas, todėl buvo labai arti. Čia Brazdauskas prieš Zavatską. Sudėtingas ir taiklus Luko Brazdauskio metimas. Na, nieko nepadarysi prieš tokį metimą, gynėsi kaip galėjo šioje situacijoje Donatas Zavackas, tiesiog sudėtingą metimą pataikė iš nacionalinės krepšinio lygos Trakų komandos persikėlęs Lukas Brazdauskas. Čia Gailius ieškojo perdavimą, Tomasas Deivisas dėjimas iš viršaus. Markusas Monroe nusprendė, kad taškų nenori pilnyti, jis geriau atliks perdavimą ir paliko šią teisę Tomasui Deivisui. Taigi 47-53. Vėl Nevėžis priartėja. Deividas Gailius. Arnas Butkevičius. Donatas Zavackas meta iš toli, nepataiko. Monroe atkovoja kamuolį, greitai jį perduoda į priekį. Čia Aleksandrovas, nieko nelaukęs meto. Pataiko 3 taškį Andrius Aleksandrovas. Taigi 7-0 kėlinį baigė Nevėžis. Čia Mažyka buvo arti to, kad pataikytų iš aikštės vidurio. Taigi 53-50 po 2 kėlinių. Neptūnas pirmauja vos 3 taškais. Dabar didžioji pertrauka. Baigėsi didžioji pertrauka čia Kėdainiuose ir po 2 kėlinių galbūt kažkam netikėtas rezultatas. 53-50 Neptūnas pirmauja vos 3 taškais, reikia sakyti vos, kadangi prieš tai 3 vykusios šio sezono rungtynės klaipėdiečiai laimėdavo vidutinių 30 taškų skirtumą. Na, dar ne vakaras, šiandien irgi galima laimėti panašią persvarą, bet reikėtų labai gerai sužaisti antrąją rungtynių pusę. Klaipėdos Neptūnas per pirmuosius 2 kėlinius pataikė, na, fantastiškai pataikė iš toli, 11 tritaškių iš 14 bandymo. Ir netgi to neužtenka, kad būt priekyje Nevėžio daugiau negu 3 taškų pranašumu. Lyderiai po 2 kėlinių Nevėžio komandoje 10 taškų įmetė Vaidotas Volkus, 8 Markusas Monroe, po 7 Lukas Brazdauskas ir Andrius Aleksandrovas. Neptūno gretose įsiskiria 14 taškų įmetęs Girdžiūnas, 10 pridėjo Mažyka. Ir dabar prasideda 3 kėlinys. Nevėžys įpraeda tokių 5-tokų. 5-tasis Roderikas Kemforas, 12-tasis Joshua Crawfordas, 13-tasis Lukas Brazdauskas, 22-tasis Markusas Monroe ir 33-tasis Andrius Aleksandrovas. Neptūno gretose 7-tasis numeris Martynas Mažyka, 13-tasis Deividas Gailius, kuris ką tik perėmė kamuolį, 21-tasis Simas Galdikas, 41-tasis Donatas Zavackas. Jo, kaip tik Donatas Zavackas gauna kamuolį, atmeta jį prie 3 taškų zonos ir ten atspėja Mindaugo Girdžiūno sumanimą vienas iš Nevėžio krepšininkų. Taigi pratęs ataką svečiai, kurioje dar 14 sekundžių Deividas Gailius. Pražanga 11 numeriui. Joshua Crawfordas antroje pražanga jam, na, Vaidotas Volkus. Rungtynės pradėjo startiniam 5-tuke, pelnė 10 taškų, tačiau jis dabar žaisti negali, nes turi 3 asmeninės pražangas ir nori į Mindaugas Mudzinauskas patausoti Gailius iš krašto. Bingo! 3 taškai, Deividas Gailius, na, Neptūnas tęsia savo 3 taškių šou. Na, tiesiog įspūdingai, 12, 3 taškių iš 15 bandymų. Prie to prisidėjo ir skilėta Nevėžio zoninė gynyba antrajame kelnyje. Na, buvo Nevėžis atsilikęs per 10 taškų, bet spurtas kelnio pabaigoje ledo priartė. Čia Lukas Brazdauskis susiduria su Martynu Mažyka. Ir atsiduria ant žemės Lukas Brazdauskis, atrodo, kliuvo jam į nosį. Šiam aukštūgiui nuo Martynu Mažeikos. Mažai ką priekaištingai žiūrėjo arbitras, sakydamas, jog nieko šią situaciją nedarė, bet pražanga užfiksuota. Šypsasi Martynas Mažyka, Lukui Brazdauskui viskas gerai, jis gali tęsti rungtynes. Turbūt skausmingai kliuvo į dantis
krepšininku ir viskas gerai, gali jis rungtyniauti toliau. Čia Roderikas Kemforas, 8 sekundės atakai, turbūt bandys užbaigti pats, taip ir daro, trumpas metimas. Apsigina Neptūnas, taigi Neptūnas po didžiosios pertraukos turi žaisti dar labiau susikaupęs, kad neprisidarytų savo papildomų problemų, kurių buvo daug pirmoje rungtynių dalyje. Mažyka laisvas iš toli, nepataiko Martynas Mažyka, naretas atveju šiandieną. Lukas Brazdauskis pameta kamuolį, Lukas Brazdauskis lygioje vietoje ir priverstas pažeisti taisyklės pirmą kartą šiandieną, na apmaudi. Nevėžio klaida, čia viskas buvo padaryta gerai, greita ataka. Reikėjo tik pelnyti taškus arba bent jau suorganizuoti kažką panašaus į ataką, bet Lukas Brazdauskis prarado kamuolį. Viskas baigėsi tuo, kad Klaipėdos Neptūnas rengia savo išpuolį. Mindaugas Girdžiūnas, 14 taškų ir visi 4 taiklus tritaškiai, dabar penktasis ir jis pasiekia tikslą, Mindaugas Girdžiūnas. Na taip galima kokį ir LKL rekordą pagerinti. 17 taškų ir visi 5 pataikyti tritaškiai kol kas Mindaugo Girdžiūno sąskaitoje. Na įspūdingas pasirodymas iš tiesų. Joshua Crawfordas pagauna kamuolį, žingsniai fiksuojami Joshua Crawfordui. Taip ten šiek tiek patrypčio su kamuoliu. Dabar jau Deividas Gailius kausmo perkaiptų veidų, čiurna šiek tiek susižiūrė krepšininkas, bet atrodo, kad jam viskas gerai, o Mindaugas Budzinauskas supranta, kad nebėra ko taupyti ir aikštelę leidžia Vaidotą Volkų, kuris pakeitė Joshua Crawfordą. Na, šiandien šis krepšininkas tikrai nieko įspūdingo nenuveikė, 3.3 atkovoti kamuoliai ir 3 pražangos bei kelios klaidos amerikiečio sąskaitoje, kuris su Nevėžiu turi kontraktą dar ir kitam sezonui, įdomu. Kaip jis atrodys kitą sezoną. Šis jaunas krepšininkas, pražanga. Vaidotas Volkus, ką tik pasirodęs aikštelėje, gauna ketvirtąją pražangą. Na, taip toj galima bus ir užbaigti rungtynę šiam krepšininkui, kuris šiandien yra rezultatyviausias Nevėžio gretose, turi 10 taškų. Donatas Zavaskas, išmušamas kamuolys, Lukas Brazdauskas viską atlieka tiksliai be pražangos, 13 sekundžių Neptūno išpuoliui. Mindaugas Girdžiūnas. Martynas Mažyka, ten Galdikas, dvigubą gynybą prieš jį, na kitaip vienas prieš vieną neapsiginsi prieš Galdiką. Ir čia krapšto kamuolį Nevėžis, jį atiduodamas Neptūnui. Ir paskutinė ataka skirta laiko sekundį skiria teisėjai pražangą Andriui Aleksandrovui. Negali to patikėti Nevėžio sirgaliai ir Nevėžio krepšininkai. Ne, vis dėlto kitas arbitras atšaukė savo kolegos sprendimą, kadangi nusprendė, kad buvo pasibaigęs atakai skirtas laikas ir pražanga neturėjo būti fiksuojama. Taigi viskas baigėsi laimingai Nevėžio ir gali bandyti toliau vytis varžovus 50-59 šeimininkų stovyklos. Marksas Monroe šiandien 8.5 atkovoti kamuolį ir 4 rezultatyvus perdavimai šio amerikiečio sąskaitoje. Taigi tikrai naudingai rungtyniauja šis gynėjas. Monroe Brazdauskiui, Brazdauskis toli nuo krepšio, gali pataikyti ir 3 taškį. Prieš Brazdauskį Girdžiūnas suklaidina Verpstį ir 2 taškai Lukas Brazdauskis. Na šiandien Lukas Brazdauskis rungtyniauja sėkmingai tik antrajame kilnyje, pasirodant parketo šis krepšininkas, tačiau pataikė viską 9 taškai, 3 dvitaškai iš 3 ir vienas tikslus tolimas metimas iš tiek pat bandymų. Girdžiūnas, 6 tritaškis Mindaugas Girdžiūnas, 6 iš 6, 20 taškų ir Neptūnas įgyja 10 taškų pranašumą čia pat. Mindaugas Budzinauskas prašo minutės pertraukėlės. Baigėsi minutės pertraukėlės, čia jos paprašė Mindaugas Budzinauskas, na taip, mato treneris, kad Neptūnas nusiteikęs rimtai nuo pat trečio kelnio pirmojo akimirko ir laikas kažką daryti, kadangi Neptūnas vėl susikrauna tą grėsmingą 10 taškų pranašumą, na turėjo ją klaipėdėčiai ir antro kelnio pabaigoje, bet ten dviejo atakos baigėsi dėjimais, tritaškį pridėjo Aleksandrovas ir į didžiąją pertrauką komandos išėjo esant trapiam skirtumui, kurį turėjo Neptūnas. Čia labai netiklus Vaidoto Volkaus metimas, net neliečia lanko šis bandymas. Na, negalima sakyti, kad pavargė šiandien Volkus, kadangi nemažai sėdėjo ant suoliuko dėl susirinktų pražangų. Tiesiog nepavyko tinkamai atlikti metimą. Mindaugas Girdžiūnas šiandien yra nuostabus, 20 taškų ir 6 tritaškai iš tiek pat bandymo, Deividas Gailius. Zavackas, 7 sekundės, 6 atakai. Galdikas atsistumė varžovą, ne pagal taisyklės. Polime fiksuojama pražanga Simui Galdikui. Pirmoji pražanga šiandien.
Ten Lukas Brazdauskis tinkamai užsiėmė gynybinę poziciją ir privertė gerokai aukštesnį, labiau patyrusi ir turbūt fiziškai geriau sudėta varžovo pažeisti taisyklės. Marcusas Monro, čia Roderikas Kemfras. Čia į aikštės kampę užspaudžia varžovai ir Donatas Zavackas buvo tarp kamuolio ir žaidėjo Nevėžio krepšininko, kuris turėjo gauti kamuolį. Perima žaidimų įrinkį Zavackas, čia Gailius, atsiprašau Girdžiūnas be abejo, Mažyka atakuoja iš toli, pataiko Martynas Mažyka, 3 taškai, dar vienas tolimas metimas į Nevėžio kraitį ir dar vienas metimas į Neptūno kapitono krepšį kraitį, atsiprašau. Taigi 3-3 taškai iš 5 bandymų šiandien Mažeiko sąskaitoje. Aišku, jis neprilygsta Mindaugo Girdžiūnui, tačiau ir jo pasirodymas yra neblogas. 13 taškų skiria komandos, Aleksandrovas bando atsakyti tuo pačiu, netiksliai tai daro labiausiai patyręs Nevėžio krepšininkas. Mindaugas Girdžiūnas, Mažeika krenta ant grindų ir sužingsniuoja. Nors atrodė lyg ir laiku atsikratė kamuolio Neptūno kapitonas, bet teisėjai fiksuoja žingsnius. 2 krepšininkai keičiasi Nevėžio komandoje, net 3 krepšininkai keičiasi. Gatsonas, Tomasas Deivisas, Rytis Bilertas aikštelėje keičia, na, šešiese, dabar šiuo metu šešiese buvo aikštelė Nevėžio krepšininkai, teisėjas paprašo vieną iš jų išėjti, Lukas Brazdauskas palieka aikštelę. Na, jeigu tai būtų pasilikę, galėjo gauti techninę Nevėžis, jeigu būtų šešiese prieš 5 rungtynėvę Neptūno krepšininkus, tačiau teisėjas buvo geranoriškas ir paprašė vieną iš jų išėjti. Sako, išėk iš gimtadienio. Čia Roderikas Kemforas, 3 taškai. Labai reikalingas metimas Nevėžiui, 55-65, vėl 10 taškų skirtumas. Mindaugas Girdžiūnas, Donatas Zavackas, Simas Galdikas. Į kraštą puikiai skirtumas kamuolys. Girdžiūnas nepataiko pirmojo tritaškio šiandieną po 6 prieš tai sėkmingo bandymo. Gailius vos nemina linijos, atakuoja iš toli, nepataiko ir Gailius. Dar kartą kamuolį atkovojo Neptūnas. Na, Nevėžiui be abejo stinga centimetrų. Zavackas laisvas ir 3 taškai Donatas Zavackas. Na, to ir galima buvo tikėtis. Kiek galima atakuoti iš toli visiškai laisviem, leisti Neptūnui, galima taip ir prisižaisti šį kartą, Nevėžiui taip ir nutinka, čia Rytis Bilertas 2 taškai, ketvirtasis jo taškas šiandieną. Klaipėdos Neptūnas šiandien būtent remiasi tritaškis ir tai yra pagrindinis ginklas leidžiantis Neptūnui pirmauti, čia prašė pražangos nėra. Dabar jinai užfiksuota ir tęs ataka Neptūnas, kadangi tai yra ketvirtojo komandinė Nevėžio pražanga, taigi dar baudos metimų mesti negalima bus svečiam. Keitimas Neptūno komandoje, Martynas Mažyka palieka aikštelį, Arnas Butkevičius šiandien be taškų bando dar kartą kažko įsiskirti, jį matome aikštelį, 51 numeris yra Arnas Butkevičius. Nepataiko Gailius, bet kamuolį eilinį kartą trečiajame kelnyje atkovojo Neptūnas, Galdikas, kovingai, bet netiksliai. Nevėžis apsigina, bando vėl rengti greitą ataką, bet mato, kad Neptūnas jau įsirikiavęs gynyboje. Gatsonas, dvigubinama gynyba prieš jį, čia aktyviai dirba Butkevičius ir Girdžiūnas. Metimas iš krašto ir 2 taškai, Tomasas Deivisas. 6 taškai jo sąskaita, Ivanas Nelibuvas keliamas nuo atsarginio žaidėjo suolo. Pirmoje dalyje neįsiskyrė nieko, šis rusas pelnė 2 taškus, tačiau buvo netikslių metimų, buvo klaidų ir neteisingai priimtų sprendimų. Čia dar kartą polime prasižengė Simas Galdikas. Fiziškai stiprus krepšininkas, vos paliečia savo varžovą ir šiandien lekia kaip rudeniniai lapai nuo medžio. Prieš tai matėm, Lukas Brazdauskas buvo ant žemės, dabar taip pat atsitiko Ryčiui Bilertui. Antroji pražanga Galdikui polimėje, antroji šiandieną ir įsėdasi ant suolo. Ivanas Neliubovas jau aikštelėje pasirengęs gintis, jo dengiamasis yra Rytis Bilertas. Na, šis krepšininkas gimė Kuršėnuose, praėjusį sezoną rungtyniavo nacionalinės krepšinio lygos Palangos komandoje.
Taip, Roderikas Kemfaras 2 taškai ir vėl Nevėžio sumažina atsilikimą iki vienženklio skaičiaus 61-68, vėl didėjo triukšmas. Arnas Butkevičius 2 taškai, Arnas Butkevičius pirmieji taškai šiandieną. Arnas Butkevičius, na, Nevėžis vėl buvo artėjo. Ir reikalingi buvo taškai šie Arno Butkevičiaus. Metimas netikslus, kam kamuolys atitenka? Atitenka Neptūnui. Klaipėdos Neptūnas apsigina šiaip netaip, neblogą situaciją turėjo pelnyti taškų šeimininkai, bet kamuolys nerado kelio į krepšį. Taigi tenka grįžti į gynybą nieko nepešus. 2 minutės ir 20 sekundžių iki pabaigos. Kemfuras, Monro ir Rytis Bilertas pirmieji taškai jo sąskaitoje ir Kazys Maksvytis priverstas šaukti pasitarimą. Jo komanda vis dar turi 7 taškų pranašumą 70-63. Taigi Neptūnas po minutės pertraukėlės pradės savo ataką, na, Kėdainių Nevėžis niekaip neleidžia LKL vicečempionams atitrūkti. Ir dabar komanda skiria 7 taškai, nors atrodė, kad Neptūnas jau turėtų galutinai perimti iniciatyvą ir atitolti, kadangi vienu metu pirmavo 10 taškų persvarą, bet kovingai žaidžiantis aikštės šeimininkai šiandien savo varžovų paleisti į priekį tikrai nenori. Ivanas Neliubovas 5 sekundės atakai, iki galo pražanga. Gatsonas trečioje pražanga jam ir čia jau Ivanas Neliubovas stojo mesti 2 baudos metimų iš Panevėžio Lietkabelio į Neptūną persikėlęs visai neseniai aukšto ūgis. Sėkmingai įsiliejo Neptūno žaidimą, rungtyniauja po 18 minučių ir pelno po 10 taškų. Vis sugriebė po kiek daugiau nei 4 kamuolius. Šį kartą baudos metimo nepataiko vidurio puolėjas iš kaimyninės Rusijos. Dar kartą turės dar vieną bandymą pasižymėti Ivanas ir metimas šį kartą pasiekė tikslą. Kamuolys pašokinėja ant lanko ir įkrito į krepšį 63-71. Čia Kemfuras sudėtingas, jo metimas nepasiekė tikslo. Mindaugas Girdžiūnas. Arnas Butkevičius iš toli nenorėjo mesti, palaukė komandos draugų ir pozicinė Neptūno ataka. Zavackas, vėl Butkevičius. Geras perdavimas Zavackui ir labai apmaudus epizodas Neptūnai, kadangi iš pakrepšio nepataiko Zavackas. Čia klysta ir Nevėžis. Iš didelio rašto išėjo iš krašto, bandė viską padaryti gražiai Nevėžio amerikiečiai. O Deividas Gailius viską padaro paprastai 2 taškai ir vėl 10 taškų. Neptūno pranašumas 73-63. Dešimt taškų skiria komandas, Roderikas Kemfuras lieka prie Zavacką, prieš kiek lėtesnį varžovą, taigi gali pabandyti nuveikti kažką gero. Rytis Bilertas, 2 taškai. Rytis Bilertas, sėkmingas epizodas jo žaidime. Ir vėl priartėja Nevėžis, 65-73. Zavackas iš krašto, tiksliai, Donatas Zavackas, 9-asis jo taškas. Ir vėl Neptūnas atitrūksta 11 taškų skirtumo, didžiausia persvara, kokia šiandieną buvo fiksuojama šiose rungtynėse. Paskutinės 12 sekundžių trečiajame kilnėje ir Nevėžiui reikia pilnyti taškus. 5 sekundės, Getsonas, žingsniai. Šis amerikietis šiandien neišvengia klaidų. Antrą kartą jis sužingsniuoja Novaras Getsonas. Dar 3,5 sekundės Neptūnui, taigi daug laiko tam, kad galima būtų kažką nuveikti, gal pataikė 3 taškį. Zavackas Gailius Zavackui, Zavackas nepataiko. Taigi viskas trečiajame kilnėje 76-65 priekyje Klaipėdos Neptūnas.
Tie, kurie šiandieną pasirinko sportas.tv.lt transliaciją iš Kėdainių, tikrai neapsiriko, kadangi čia šiandien matom tikrai įdomias dinamiškas greitas rungtynės, kur kol kas Neptūnas pirmavo 11 taškų skirtumo, tačiau negalima būtų pasakyti, kad LKL vicečempionai savo kišenėje turi pergalę, kadangi Nevėžis šiandien parodė, kad gali greitai ištirpdyti dviženklį varžovo pranašumą ir gali atkurti intrigą. Nors Neptūnas šiandien pirmavo viso mačo metu, tačiau Nevėžis pagirtinai kovojo ir dabar dar turi 10 minučių įsigelbėjimų čia. Mindaugas Girdžiūnas nepataiko ir greita ataka Nevėžio. Tomasas Deivisas dėjimas iš viršaus, kito tikėtis ir negalima. 67, 76 iki 9 taškų mažėja Neptūno pranašumas. Arnas Butkevičius, na šiandien nieko panašaus, kas buvo prieš tai trijose vykusiose rungtynėse. Priminsiu, kad Neptūnas visus mačius yra laimėjęs vidutinių 30 taškų skirtumą, taigi ten intrigos nebūdavo po trijų kelnių. Čia viskas dar prieš akis, 9 minutės ir 10 sekundžių. Valdas Vasilius, pataiko Valdas Vasilius, taip gudriai prisidengė korpusų nuo Roderiko Kemforo ir pelnė 2 taškus. Markasas Monro organizuoja Nevėžio ataką, šiandien jis jau atliko 7 rezultatyvius perdavimus. Roderikas Kemforas priema kamuolį. Čia Ivanas Neliubovas prieš Kemforą. Rytis Bilertas prieš Girdžiūną buvo, bet kamuolio gauti nesugebėjo. Tomasas Deivisas, 2 taškai. 8. Tomaso Deiviso taškas. Matėm, šiandien amerikietis prametė kelis tritaškius, tačiau padarė tai, ką geriausiai moka. 3 atakas užbaigė dėjimais, čia nesusikalbėjimas Neptūno gretose, tokio epizodo nemažai būna sezono pradžioje. Dabar sezonas jau pasiekė finišo tiesiai ir tokių klaidų reikėtų vengti. Ypatingai, kai yra norima kažką pasiekti turnyrinės lentelės viršuje. Markusas Monro, Roderikas Kemforas. Prašau užtvaros, Rytis Bilertas ją pastato. Kemforas geras perdamas Bilertui. Bilertas Deivisui, Deivisas 2 taškų su pražanga nepelno, bet Ivanas Neliubovas baudžiamas pražanga. Pirmojam Simas Galdikas grįžta ant parketo, o Girdžiūną keičia mažyką. Na, pavargo Mindaugas Girdžiūnas. 6 pirmus tritaškius pataikė, kiti 2 skrėjo pro šalį ir matomas nuovargis jo žaidime. Ir iš karto tai pamatęs Kazys Maksvytis sodina šiandien savo pagrindinį atako organizatorių ant parketo. Sodina ant solelio, ant parketo pasirodo Martynas Mažyka. Tomasas Deivisas pataiko baudos metimą. Šiandien Tomaso Deiviso sąskaitoje 9 taškai. 10, 11 ir 12 taškas. Taigi amerikietis tapo rezultatyviausiu šį vakarą Nevėžio krepšininku. Sėkmingas mačas šiam krepšininkui, perimtas kamuolys Rytis Bilertas, 2 taškai Rytis Bilertas. Ir skausmą perkirptų veido priverstas palikti aikštelę Rytis Bilertas, čia minutės pertraukėlė ir Rytis Bilertas patyrė čiurnos traumą. Lažybos gyvai, orakulas.lt, oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Kazys Maksvytis išnaudoja dar vieną pasitarimą, kadangi auklėtiniai leido vėl Nevėžiui priartėti ir vos 5 taškai skiria komandas. Na, energinga Nevėžio kėlinio pradžioje žada didesnį intrigą, nuo to tik tai įdomiau visiems mum, kurie stebi šios dienos rungtynės, kurios prasidėjo neįprastai anksti 3 valandą. Priminsime, mačą startavo čia Kėdainiuose. Kėdainių Nevėžis bando apsiginti nuo Neptūno atakos, kuriai dar 16 sekundžių.
Martynas Mažika gražina kamuolį į aikštę. Vasilius pražanga prieš Valdą Vasilių. Novaras Getsonas pažeidžia taisyklės, ketvirtoji asmeninė pražanga šiam Nevėžio amerikiečiui. Keturias turi ir Vaidotas Volkus. Neptūno gretose 5 krepšininkai yra pažeidę taisyklės po 2 sykius, taigi niekam pavojos varpai dar neskamba. Galima gintis aktyviai ir kybiai. Valdas Vasilius, 8 taškai jo sąskaitoje ir 2-3 taškai bei 2 taiklios baudos, trečioji dabar. Vasilius turi galimybę pelnyti 10 tašką ir tapti jau ketvirtojo krepšininku Neptūno komandoje, kuriam pavyko įmesti 2 ženklių taškų skaičių. Valdas Vasilius nepataiko šį kartą. Turi pakartoti metimą, kadangi Joshua Crawfordas per anksti įžengė į baudos aikštelę. Keitimas Nevėžyje. Lukas Brazdauskis grįžta į aikštelę. Keičia Novarą Getsoną. Šiandien Brazdauskis rungtyniavė tikrai sėkmingai 9 taškai jo sąskaitoje ir tikrai pataikė viską, ką metė šiandien šis aukštaūgis. Valdas Vasilius nepataiko. Dabar jau kamuolys atitenka Nevėžiui ir pamato Markusas Monro, Roderikas Kemforas. Viskas baigėsi beveik klaida, bet Markusas Monro bet kur perdavė kamuolį, kad tik jis nepasiektų užrybio. Ir Lukas Brazdauskis pagavo pirmasis žaidimo įrankį, taigi Nevėžis turi ataką. Markusas Monro suklaidina varžovą, metimas netikslus. Kamuolys liks Neptūno varžovo rankose nuo Martyno Mažeikos, jis paliko aikštelę. Kėdainių Nevėžės tęsia ataką, 14 sekundžių turės jai. Tomasas Deivisas. Čia Markusas Monro, Roderikas Kemforas, atsiprašau. Taip, Markusas Monro prašė kamuolio, negavo Kemforas. Atlieka labai netik sumetimą. Atsiprašo komandos draugų, kadangi kamuolys net nelietė lanko. Nereikėtų taip skubėti, buvo dar laiko. Metimas buvo neparuoštas ir skubotas. Martynas Mažeika organizuoja Neptūno ataką. Butkevičius, čia Vasilius. Prieš jį Brazdauskis. Vasilius bandys išnaudoti savo meistriškumą. Vienas prieš vieną. Pražanga Brazdauskiui. Taip, stumė. Stumė varžovą pirmoji. Antroji Lukui Brazdauskiui ir antroji komandinė Nevėžiui. Keitimas. Andrius Aleksandrovas keičia Markusą Monro. Keičia Roderiką Kemforą. Taip, Monro lieka aikštelėje. Treneris liepia likti Markusui Monro. Kemforas galbūt ir pavargo. Šiandien jis daug rungtyniavė, jau iš visų ant parketo praleido 28 minutės. Joshua Crawfordas prasižengė. Ketvirtoji pražanga ir jam, taigi trečiasis Nevėžio krepšininkas surinkęs 4 pražangas. Simas Galdikas. Nepataiko baudos metimas Simas Galdikas, nes šiandien Simas metė 2, pataikė 2, dabar prametė pirmąją. Bandymas pasitaisyti ir dar kartą nepataiko Galdikas. Grumtynės dėl kamuolio laimi Justas Sinica, taip suteikdamas dar vieną šansą Neptūnui. Martynas Mažeika, čia Valdas Vasilius vėl žaidžia iki galo. Geras perdamas Galdikui, Galdikas nepataiko iš pakrepčio. Nevėžis šiaip netaip apsigina, Lukas Brazdauskis. Na, šiek tiek ir sekasi šiandien Nevėžiui, matėm nemažai gerų, iš gerų progų metimų nepataikė Neptūnas. Markusas Monro, akrobatinis metimas, nepasiekė tikslo. Na, būtų pataikęs Monro šį metimą, būčiau sakęs, kad sekasi Nevėžiui, čia Mažeika praranda kamuolį ir Sinica pažeidžia taisyklės, stabdydamas Nevėžiui išpuolį antroji komandinė Neptūnai ir antroji Justui Sinicai. Ten Martynas Mažeika, na, Neptūno kapitonas taip klysti tikrai neturėtų. Aikštės viduryje prarado kamuolį ir vos nebuvo nubausti Uostamiesčio krepšininkai 2 taškais. Dabar Nevėžiui viską reikia daryti pozicinėme puolime. Markusas Monro. Tomasas Deivisas. Čia Joshua Crawfordas, iškart prie jo 2 varžovai, krentant grindų Crawfordas ir taip. Liniją fiksuoja treneris, taigi treneris teisėjas fiksuoja liniją. Treneris Kazis Maksvytis pykstant savo auklytiniu, kad ne viskas buvo tik tai padaryta, na, bet viskas gerai svečiam, kadangi jiem pavyksta apsiginti ir Justas Sinica pasirengęs pradėti dar vieną ataką, o tuo metu Vaidotas Volkus su 4 pražangomis pasidėjęs ant suolo grįžta tom paskutiniam 6 minutėm. Na, nežinia, kiek
kiek išbus aikštelė iš to laiko, bet be abejo, Mindaugas Buzinauskas norėtų kaip įmanoma daugiau, kad Vaidotas Volkos rungtyniautų, čia Arnas Butkevičius žingsniuoja, Mindaugas Grįdžiūnas grįžta aikštelė, Arnas Butkevičius nuleidęs galvą, ją palieka, šiandien ne pačios sėkmingiausias Arno Butkevičius rungtynės, du taškai, du rezultatyvus perdavimai, kelios klaidelės ir pramesti keli metimai. Taigi rezultatas pastaruoju metu tarsi įstrigė 79-73, abi komandos keičiasi klaidomis ir netiksliais metimais, tai kol kas palanku Neptūnui, nes ištaiko persvarą, Vaidotas Volkos laisvas, nepataiko Vaidotas Volkos, na turbūt čia atsilė per tai, kad pakankamai ilgai ant suolo praleido šis krepšininkas, nes turėjo keturias pražangas ir galbūt ir atšalo rankos visoka šiandien Kėdainių arenoje, net turbūt ir Vaidotas Volkos šiek tiek sušalo. Martynas Mažyka, čia Sinica, Girdžiūnas, palsėjęs Girdžiūnas nesiryšta mesti tritaškio, šešis pataikė, du prametė, čia Mažyka nepataiko, Galdikas taip pat, atakai laikas baigėsi, taigi bene penktą ar šeštą kartą iš eilės apsigina Kėdainių Nevėžis ir Deividas Gailius grįžtant parketo keičia Sinica, o Donatas Zavackas keičia Valdą Vasilių, taigi Kazys Maksvytis grąžino aikštę smogiamą į savo penketą, taip nebėra kada taupytis paskutinės 5 minutės ir 10 sekundžių ketvirtajame kilnyje, Nevėžis mina ant kulnų, 6 taškai skirio komandas, Lukas Brazdauskis, Markusas Monro, prieš jį Simas Galdikas, Monro centruoja, atšokas, sėkmingai metimas, įsisuka iš krepšio kamuolys, viską Markusas Monro padarė gražiai iš tikrųjų prieš aukštesnį varžovą. Čia Mindaugas Girdžiūnas, laisvas koridorius jam ir 2.22 Mindaugo Girdžiūno taškas ir nutraukė užsistęsusią tylą. 3 minutės nei vienai komandai nebuvo pavykę pelnyti taškų. Dabar tai padaro Neptūnas ir 8 taškai skiria komandas, 81-73. Markusas Monro, Tomasas Deivisas, pražanga Mindaugui Girdžiūnui, trečioji asmeninė, trečioji komandinė Neptūnui ir Arnas Butkevičius grįžta į aikštelę, trumpai atsipūtęs Arnas Butkevičius keičia Martyną Mažeiką, reikia turbūt polsio akimirkų Neptūno kapitonui, dar jisai bus labai reikalingas paskutinėmis rungtynių sekundėmis ir minutėmis, Roderikas Kemforas keičia Tomasą Deivisą. Deivisas taip pat veikiausiai sugrįžė aikštė, šiandien jis yra rezultatyviausias Nevėžio, 12 taškų praėjusį sezoną Molėtų komandoje rungtyniavusio polėjo sąskaitoje Andrius Aleksandrovas, toks sulėtintas klaidinantis judesys, ant kurio nepavyko kurio suklaidinti varžovą, sudėtingas metimas buvo arti tikslo, bet į krepšį neįkrito kamuolys, taigi Nevėžis dar kartą nieko nepešė, Mindaugas Girdžiūnas. Čia Lukas Brazdauskis krapštė kamuolį, bet neiškrapštė, 4 sekundės atakai, Girdžiūnų reiks mesti pačiam iki galo, prarado kamuolį Girdžiūnas, Nevėžio greita ataka Monro Kemforui, per rankas kerta Arnas Butkevičius, trečioji pražanga, norėtų nesportinės galbūt Nevėžis, bet tikrai ne. Lukas Brazdauskis pyksta ant Simo Galdiko. Ne patys gražiausi žodžiai skamba šiuo metu iš Luko Brazdauskio lūpų. Turbūt užsigavo viename iš epizodų šis krepšininkas susidūrė su Simu Galdiku. Roderikas Kemforas baudos metimus pasirengęs mesti šis amerikietis 10 taškų ir 7 rezultatyvius perdavimą jo sąskaitoje šiandien nepataiko Roderikas Kemforas. Dar vienas bandymas. Reikia Nevėžiui taškų, ypatingai tokių lengvų kaip iš baudos metimų. Nieko negali būti lengviau nei pataikyti baudą, kadangi čia varžovai nesigina, turi laiko pasiruošti, nusiraminti ir pataikyti tą svarbų tašką. 74-81, Nevėžio deficitas 7 taškai, Deividas Gailius. Arnas Butkevičius laukia aikštės ir pražanga puolime, Simas Galdikas. Dabar jau ant žemės dar kartą atsidūrė Nevėžio krepšininkas Lukas Brazdauskis. Na, šiandien daug tokių kontaktinių dvikovo, trečią kartą iš šiandieną Simas Galdikas susidirba pražangą polime. Tiesiog kaip taranas, jis ten eina į priekį alkūniam korpusu, visko ko tik gali daužo varžovus ir Lukas Brazdauskis pyksta ant savo tiesioginio oponento. Dabar Brazdauskis su kamuoliu. Gražus perdamas per nugarą Monro, galėjo verstis arčiau krepšio sudelsę.
Taškai skaitomi. Taškai skaitomi. Markusas Monro ir dar pražanga fiksuojama. Taigi papildomas problemos Neptūnui. Simas Galdikas sėdas ant suolo. Girdžiūnas prasižengė ketvirtąjį kartą. Ivanas Neliubovas keičia Simą Galdiką. Galdikas nusivylė. Šiandien nieko naudingo jam nuveikti nepavyko, nors pelnė 8 taškus, tačiau 3 pražangos polime nėra pats geriausias rodiklis. Dar prideda taiko baudos metimo Markusas Monro, taigi komandas skiria tik 4 taškai ir didėjantis triukšmas Kėdainių arenoje. 3 minutės 10 sekundžių. Daug laiko dar Nevėžiu šiandien sukurti, na, sensaciją turbūt, kitaip to nepavadintume. Gailius, kada reikia pataiko 2 taškį, Deividas Gailius po ilgos pertraukos jis pasižymė. Tuomet, kai komandai labiausiai reikia, kai reikia pelnyti tuos taškus 83-77, na šiandien Neptūnui turbūt nepavyks peržengti 100 taškų ribos, kuri buvo įprasta žaidžiant prieš Nevėžį. Kemforas, 2 taškai, Roderikas Kemforas ir Vaidotas Volkus čia sužaidžia tiksliai. Šiandien Kėdainių Nevėžis, pasikartosiu, nusipelno tik geriausių žodžių ir aplodismentų savo kovingumą, žaidimą ir ryštą. Butkevičius iš krašto nepataiko, Arnas Butkevičius ir kamuolys nuo Mindaugo Girdžiūno palieka aikštelę. Čia keitimas, Martynas Mažyka grįžta. Arnas Butkevičius keliavė ilsėtis, galbūt iki pat rungtynių pabaigos, jeigu nenutiks nieko netikėto arba nereikės žaisti pratesimo, o juo šiandien visko gali būti, kadangi komanda skiria tik 4 taškai ir dar Nevėžio kamuolys. Markusas Monro, Roderikas Kemforas. Kemforas drąsiai prie, oi, koks akrobatinis metimas, bet nepasiekia jis tikslo. Drąsiai ten žaidė prieš Martyną Mažeiką amerikietis. Girdžiūnas metimas netikslus, Mindaugo Girdžiūno. 6 pataikė 3 taškus iš eilės, dabar 3 skrėja pro šalį, tačiau vis tiek pataikymas geras. 6 iš 9 ir 22 taškai, nebijotina šiandien Neptūno lyderis ir rezultatyviausio šio mačo žaidėjas. Monro iš toli, nepataiko Monro, Kemforas atkovoja kamuolį ir Deividas Gailius prasižengia. Trečioji pražanga jam, Neptūnas jau viršijo 4 komandinių pražangų ribą. Tad Roderikas Kemforas 2 baudų metimais gali padidinti įtampą iki maksimumo, kadangi lieka žaisti vos 1:47. Roderikas Kemforas. Nepataiko Roderikas Kemforas, nes šiandien gali labai brangiai Nevėžiui kainuotos pramestos baudos. 10 iš 16 pataikė Nevėžis. Neptūnas dar prašiau atakuoja nuo baudų metimo linijos, 8 iš 16. Simas Galdikas keičia Ivaną Neliubovą, turbūt turėjo progą šiek tiek nusiraminti, apmastyti savo veiksmus, ypatingai puolant ir grįžtant parketo šis pagrindinis Klaipėdos Neptūno vidurio polėjas. 83-80 ir minutė 40 iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Mindaugas Girdžiūnas, Deividas Gailius. Donatas Zavackas visiškai laisvas, na nieko nėra ir baudžia Donatas Zavackas, 3 taškų Nevėžį. Na, tokių klaidų daryti negalima. Lukas Brazdauskis ten paslydo ir Donatas Zavackas turėjo daugiau negu reikia laiko, galėjo dar su koja nusibriežti papildomą liniją, kaip mėgstama gatvės krepšinėje. Čia netikslus Markuso Monro perdavimas. Klaipėdos Neptūnas dabar jau turi viską savo rankose. Minutė 10 plus 6 ir jų kamuolys. Deividas Gailius. Simas Galdikas, Donatas Zavackas nepagauna kamuolio, Simas Galdikas gal ir netiksliai atliko šį perdavimą. Ir minutės pertraukėlė, kurios prašo Mindaugas Budzinauskas. Mindaugas Budzinauskas paprašė minutės pertraukėlės, kadangi jo auklėtiniam dabar jau reikia pelnyti taškus vos 1:06. Lieka iki ketvirto kelnio pabaigos, o šeimininkai atsilieka 6 taškais. Taigi pats laikas pelnyti taškus, norint šiandien dar pakovoti dėl pergalės, kurią galima būtų vadinti vieną didžiausių šio sezono sensacijų. Tačiau dabar jau Klaipėdos Neptūnas turi viską savo rankose. Markusas Monro, dabar jau nebėra kada laukti, reikia greičiau priimti sprendimus. Monro lieka prieš Galdiką, žaidžia iki galo, gauna bloką ir dar kamuolys palieka aikštelę nuo Markuso Monro. Taigi Simas Galdikas, bravo Simui Galdikui.
Nors matėm ne vieną kartą šiandieną, jisai žaidė ne taip, kaip iš jo prašė treneris, buvo pražangų polime, buvo netikslių perdavimų, kaip ir paskutinėme epizode Donatui Zavadskui, tačiau dabar labai svarbios atakos metu Simas Galdikas ne tik blokuoja varžovo metimą, bet ir dar priverčia padaryti taip, kad kamuolys palieka aikštelę būtent nuo Nevėžio krepšininko. Čia iš karto perima kamuolį Aleksandrovas Deivisas, nepataiko tritaško Tomasas Deivisas, na apmaudžiu kamuolys iššoka iš krepšio, galėjo atkurti intrigą šiandieną Tomaso Deiviso metimas, jeigu tik būtų pasiekęs tikslą. Gero turėjo progą šis amerikietis, tačiau nepataikė. Griebė vaikštų susijęmęs už galvos Tomasas Deivisas, tuo metu Vaidotas Volkus šiandien savo pasirodymą baigė 10 taškų jo sąskaitoje ir Novaras Getsonas grįžta ant parketo tom paskutiniam 40 sekundžių. Na dabar Nevėžiu reikėtų perimti kamuolį, norint kažką nuveikti, nes baudų metimai, jeigu jie bus tikslus, galutinai palaidos Kėdainiškių viltys įsigelbėti. Roderikas Kemforas, Markusas Monro pažeidžia taisyklės, trečioje pražanga jam. Trečioje pražanga jam ir dabar Mindaugas Girdžiūnas turi savo rankose galimybę įtvirtinti pergalę, bet tai jis galės padaryti po Mindaugo Budzinausko minutės pertraukėlės. Mindaugas Budzinauskas norėjo, kad ši minutės pertraukėlė būtų prieš Nevėžio ataką po Mindaugo Girdžiūno baudos metimo, tačiau atšaukti jos nesuspėjo ir yra kaip yra. Dabar baudos metimus mes Mindaugas Girdžiūnas, taip galėdamas įtvirtinti Neptūno pergalę 86-80 ir dabar jau tik stebuklas galėtų išgelbėti Kėdainių Nevėžį, kuris šiandien kovėsi iš tikrųjų pavyzdingai ir užkūrė tikrą pirtį LKL vice čempionams. Mindaugas Girdžiūnas nepataiko baudos metimo. Na, reikėtų Nevėžiu, kad ir antrasis krėtų pro šalį, tuomet būtų realistiniai šansai kažką nuveikti dar šiandieną. Mindaugas Girdžiūnas pataiko antrąjį baudos metimą. Markusas Monro skuba į priekį. Deivisas, Tomasas Deivisas iš toli, 3 taškai, Tomasas Deivisas. Taigi 83-87, Nevėžio deficitas 4 taškai ir nesugeba prasižengti Kėdainiškiai ir tuo metu Martynas Mažyka nepataiko. Taigi Nevėžis turi šansą, Roderikas Kemforas atakuoja iš toli, nepataiko Roderikas Kemforas, galima buvo čia žaisti ir arčiau krepšio verštis arčiau jo ir bandyti pelnyti 2 taškus, tačiau nepavyko to padaryti Kemforui, pasirinko jisai sprendimą mesti iš toli, jis nepasiteisino, kadangi kamuolys nekrito į krepšį, o dabar Deividas Gailius stoja mesti 2 baudos metimų, gali padidinti pranašumą iki 6 taškų. Šiandien Deividas Gailius pelnė 12 taškų ir atliko net 8 rezultatyvius perdimus. Vieną baudą metė, vieną nepataikė, priminti ant pirmajame kelnyje už techninę pražangą. Tuomet nepataikė Deividas Gailius baudos metimo, dabar daro tai tiksliai. 13-asis Deivido Gailiaus taškas. Ir galimybė pelnyti 14-ąjį. Nepataiko Deividas Gailius, taigi dar 8 sekundės Nevėžiui. Novaras Getsonas pašokdina Galdiką ir 3 baudos metimai. Novaras Getsonas. Simas Galdikas pasimovė ant šio amerikiečio klaidinančio judesio. Ketvirtoji pražanga Simui Galdikui. Ketvirtoji pagrindiniam Neptūno vidurio puolėjui. Taigi dabar koks planas Nevėžiu. Reikia pataikyti pirmiausia 2 baudas iš 3. Ir Novaras Getsonas nepataiko. Taigi taip palikdamas tik minimalius šansus. Galima buvo pataikyti 2 prames trečią ir bandyti atkovot kamuolį. Dabar Getsonas pataiko vieną. Turi dar vieną 4 sekundės ir minus 4. Ką darys Nevėžis? Novaras Getsonas pataiko ir dar vieną baudos metimą. Kazys Maksvytis prašo minutės per traukėlės.
4 sekundės ir 40-osios Neptūno atakai ir iki ketvirto kelnių pabaigos liko tiek laiko, taigi Nevėžis be abejo turi bandyti arba perimti kamuolį arba taip pat prasižengti, jeigu to nepavyks padaryti, tuomet kai Justas Sinica išmetinės kamuolį iš užribio. Nevėžis žūtbūt reikia bandyti pavogti kamuolį. Mindaugas Girdžiūnas nepriema šio kamuolio, dabar jį gauna ir prasižengia. Prasižengia Tomasas Deivisas, 2.9. Ir visiškai minimalų šansai Nevėžiui. Dabar jam reikia, kad Mindaugas Girdžiūnas nepataikytų abiejų baudos metimo. Ar gali tai padaryti šios dienos Neptūno lyderis? Pamatysime netrukus 23 taškai ir 4 rezultatyvus perdavimai Mindaugo Girdžiūno sąskaitoje. Nepataiko Mindaugas Girdžiūnas. Na, jeigu nepataikys ir antrosios baudos, Neptūnui turbūt geriausia būtų prasižengti. Tada taip siekiant išvengti tritašką. Mindaugas Girdžiūnas. Nepataiko Mindaugas Girdžiūnas. Kas ten? Rodrikas Kemforas. Metimas iš vidurio aikštės. Nepataiko Kemforas. Taigi, drama Kėdainiuose baigėsi Klaipėdos Neptūno pergalė. 88-85. Šiandien jums rungtynės padės stebėti Edgaras Pulkovskis, su jumis atsisveikinu iki kitų susitikimų.